but Valančiūnas does. Look out! Slam dunk Valančiūnas. Nu, manau, Jonas bus pagrindinė figūra. Manyčiau, kad bus rezultatyviausias rinktinės žaidėjas. 20-21 taško vidurkį. 17 taškų vidurkis jam bus tikrai įkandamas ir gal net ir geriau pasirodys. Bus vienas pirmaujančių čempionate pagal taškus, tai turėtų būti nuo 20 taškų taškelių. Taip, 19-20 taškelių vidurkis. 15 taškų vidurkis. He's unstoppable. Grupėje turėsim 3 varžybas, taip? Na, tai turi iškovo 3 pergalės. 3 pergalės. Visas 3. Iškovos visas 3. Aš manau, kad Kazys Maksvytis čempionate tikrai gaus bent jau vieną techninę pražangą ir spėčiau, kad greičiausiai tai bus sekančioje grupėje, rungtynėse galbūt su graikais. Kaziukas mėgsta taip iš jų, kaip sakant, padėkaut. Tai manau, kokias 2 tai turėtų įvaryti? Manau, 1 tai tikrai, o gal ir 2, gal ir 3. Manau, bus viena techninė paskutinėse grupės varžybose. Samsusis arkliukas, galvoju, bus manyčiau Dimša. Deividas Sirvydis. Gal Sirvydis. Manau, Kazys Maksvytis. Daugiausia kamuolių perims, manyčiau, Mindaugas Kuzminskas. Kadangi galvoju, kad bus vienas iš svarbiausių žaidėjų, žais daug minučių, turi gerą uoslę kamuoliams, yra ilgas ir manau, kad turės geriausią perimtų kamuolių vidurkį. Normantas arba Dimša. Tai turbūt Normantas galėtų į tai pretenduot. Tai manau, kad jis daugiausiai perės. Kuzminskas. Pasaulio čempionais taps Amerika arba Prancūzija. Arba Kanada, arba Prancūzija. Taip, renkuosi tarp amerikiečių ir prancūzų, bet imu tą turbūt žemiau kabantį obolį ir spėčiau, kad amerikiečiai susigražins savo pasaulio čempionų vardą. Vokietijos rinktinė. Nu, aš statau ant Kanados. Manau, Jamesa būtų labai įdomu, kaip su juo atrodytų Amerikos rinktinė. Tai iš nedalyvaujančių krepšininkų turbūt galėčiau išskirti visą amerikiečių rinktinę, kur norėjau matyti, tarkim, tą patį Stefą Karį, Lebroną Jamesą, Durantą ir daugelį kitų žvaigždžių, bet neliečiant amerikiečių, tai labiausiai intriguojantis krepšininkas, kurio nėra, mano manimu, Antetokumpo. Tai, aišku, čia gan paranku Lietuvai, bet iš krepšininkų jį labiausiai norėjau matyti čempionate. Kevino Durantą. Čempionate norėjau matyti savo komandos draugą Eigirdą Žukauską. Lemą metimą patikėčiau Jonui Valančiūnui, kadangi jau senbuvęs ir jisai jį pataikys. Priklauso nuo situacijos, bet jeigu tai būtų paskutinios 4-5 sekundės, atiduočiau Brazdeikiui. Iš Lietuvos rinktinės lemą metimą patikėčiau Ignui Brazdeikiui. Tai turbūt yra geriausiai Lietuvos rinktinė žaidžiantis vienas prieš vieną krepšininkas, kuris gali susikurti erdvės metimų ir nekartą matėme, kad jis tuos metimus pataikė, todėl lemiamą ataką atiduočiau spręsti jam. Tai turbūt reikėtų tikėti lyderiu, tai būtų Jonas Valančiūnas. Tai šiaip žiūriu gan optimistiškai šitą pasaulio čempionatą ir manyčiau, kad mūsų Lietuvos rinktinė gali būti tarp prizininkų ir taip spėčiau, kad galime užimti 3 vietą, kadangi daug kas kažkaip galbūt nieko nesitikė, o dažniausiai, kai nieko nesitikė, rinktinė žaidžia įtampos ir galvoju, kad jie yra pajėgus tikrai nueiti į top 4 ir tada manyčiau, kad 3 vietos medalį būtų labai gražus 2010 metų pakartojimas, bet aišku, linkėčiau paimti auksą, o šiaip spėju, kad 3 vieta bus irgi geras pasiekimas. Manau, kad į ketvirtfinalį tikrai pateks, o jau ten sunku pasakyti, kokią komandą gaus, nes iš tikrųjų ir tie burtai, kaip sukris komandos po antrą etapą, daug kalėms. Manau, turėtų būti 5-tukė, tai prognozuočiau 5 vietą. Rinktinė užims 3 vietą.